Berutis tikrai neslipino. Greitas ryto atsakas, Radzevičius 2 taškai, 4-2. Tai gynėjai turi skaityti, ar duoti tą šortrolą, ar temti tą centrą, nes Birutis irgi reaguoja, ar stabdyti kamulį, ar ne. Štai klaus Radzevičius posteris, statė užtvarą Erhodui, dabar Normantas aktyviai baudos aikštelė, iš kampo Radzevičius. Gražiai sujudėjo kamuolys, ryt nieko nelaukdamas, prašo vandens pertraukėlės. Rungtynėse tu būni optimalios formos, tai yra pats geriausias dalykas. Nepasaugoja Lekavičius, perdavimo Radzevičiui ir šis pelno 2 taškus iš pokrepšio, dengia išmetant į Lekavičius. Paniškas pikenrolas, Paulas su kamuoliu, Efodas prieš Viversą. Pasirinks žaisti nuo viršaus, Radzevičius meto labai tolimo metimą. Pertraukėlė. Ir galų gale Fosterio net plus vedimas, bet ryto su kamuoliu Radzevičiaus 3 taškis, 3 taškai, ryto persvara grįžta į 1 tašką. Deda į plakatą, lygina rezultatą, Radzevičiaus atsakas ir dar vienas 3 taškis, na kaip minėjai, pasielgti savanaudiškiau galbūt reikėjo prieš tai.